Sveiki. Dar oficialių negali. Nu. Su jumis vėl sveikinuosi Namekiečiai. Šiaip netaip atvykome į Balį. Atvykome į pirmą apsistojimą. Pirmą kelionę dar paskui. Žodžiu, čia būsim 3 naktis. Tai daug nešneku, nes esam pavargę, nesiprausę, purvini, smirdantys. Tai žodžiu, einam praustis ir dar esam, žodžiu, alkani, be abejo. Tokie alkani, kad galėtume net bežionės sulaukti. Eisime ir Tai aš bežionės einam Einam praustis. Kam Ir praustis? Džunglės iškart. tai eisim pavalgyti ir grįšim, jau būsim pasisotinę, laimingi ir galėsim papasakot, kaip iki čia dasigavom. Laukit mūsų grįžtant. Jų žmogų panašu. Nusišveita. Jo, reikia čia atsargiai už kampo. Kažkaip, aš manau, kad kita reikia, nes mes čia tik čia daugiau. Skau, nutrenks mus vieną dieną, jeigu taip laikysimės. Jau dabar yra po 9, ne? Kažkur vakare jau. Jo, bus pusė 10. Antrą kartą. Bandymas. Šiaip papaja man baisus tos, kur biški viemolo skonį neša. Bet šiaip, lemba, kokteiliukas geras. Papaja filmai gerai. Papaja mamos ir išdydino. Mamasis kaip papaja. Nu tai siurbtų tas sultis, nu. Nu siurb. Nu labai skanu. Oro bulvė. Kaipgi mes atsidūrėme Balyje. Su lėktuvu atskridom, tai... Tai kiek skrydžių turėjom? 10 kokie, 15. Turėjom 4 skrydžius. Skridom Kauno į Milaną. Milana pizza. Kaune mes užkandom? taip, Kaune valgėm sumuštinį su agurku. Tik daug agurko atsimenu. Vėlgi buvo dėtas skrydis. Milane atskridom naktį vėlai. Prigulėm ant suoliukų, kaip visą laiką. Kaip benamiai. tiksliau. Pamiegojom kelias valandas ir paskui jau skridom į Atėnus. Atėnuose vėlgi laukėm. Visą laiką Laukėm ir sulaukėm. Ką mes veikėm Atėnus, neatsimenu. Valgėm. Visą laiką mes valgom. Tada judėjom į Singapūrą. Jo. O iš Singapūro į Balį labai punktualus skrydis, labai nevėlavo, labai viskas gerai. Šiaip tos Scoot oro linijos, pati galvoju, kaip čia bus, nes jos kaip pigios oro linijos skaitusi. Ir be teliko. Be teliko. Visi, kai buvau kelis istorijas stebėjęs, kad be teliko, bet jo, kadangi. Bet realiai mes, kai į Singapūrą skrydam, tai pramegojam beveik visą laiką. Kojom vietos žiauriai mažai. Bet šiaip viskas gerai, tikrai labai geri skrydžiai. Davė valgyt, aišku, išsipirkti reikėjo, nes nemokamai ten tu nieko negausi. Vadu nėra nemarino, kaip sakant. Nėra kaip kitose skrydžiuose ilguose, kad ten būna įskaičiuotas maitinimas, tai čia taip nėra. Tai va, bet, žodžiu, atskridom į Balį. Kad atskristi į Balį reikia turėti, ten susimokyti turistinį mokestį, dabar jau padaryta, tada deklaraciją turi užsipildyti ir vizos reikia. Tai tą mokestį deklaraciją iš anksto pasidariau, o vizą ten oro uoste nusipirkom labai greitai, dabar šis ten viskas internetu, jokių ten štampų nedada į pasus, ten atsiuntė į e-mailą, ten čekutį tokį darė su QR kodu ir ten praeini automatinę tokią patikrą ir viskas. Sutiko, atvežė į viešbutį ir va. Ir dar tenais išsikeitėm pinigus. Rytoj ryte atsikelsim, parodysim, ką veikiam, parodysim turą kambario, kaip visą laiką. Eisim pasitrinti rytoj. Po Balį pasižiūrėsim, kur kas.
Gero žiūrėjimo toliau. Geros dienelės. Skanios kavėlės. Labas rytas. Labas. Atsikėlėm, pasisportavom, ėjom iškart išsimaudyti, nes mūsų kambarys yra prie baseino ir gali iškart nulipti. Tada... Nušokt gali čia. Tada ėjom papusryčiauti, skaniai pavalgėm. Baisu davė prieš pusryčius. Labai skaniai. Nu jo, ten ne švediškas stalas, ten išsirenki, ką tu nori sekančią dieną valgyti ir čia atneša. Na, privalgysi, bet gerai. Planuojam eiti, pasižiūrėti, kas čia gero, kur čia kas yra. Ir einam rodyti jums kambario turų. Turim virtuvę, kaitlinti, geriamas vanduo, kavytė ir batytė. Yra įrankių, yra stiklinės, tik gali sakyti, puodelių nėra, tai kava geriai iš stiklinės. Turim didelį šaldytuvą, jį dėsim daug vaisių. Eisim šiandien į vaisių turgų. Vaisių. Turime vonę, kriauklės. Čia yra kriauklė, čia yra vonė. Tualetas. Geras. Šikimo kampelis. Dušas, gali ir atsisėsti ir atsigult. Čia beveik jau garinė pirtis. Ir turim vonę. Vonė lova. Labai didelį. Fainu bus pagulėti. Gražus. Eikime toliau. Turim labai didelę sofą. Didelė sofa. Turim labai mažą teliką. Čia Netflix'u žiūrėti. Turim lovą. Kuri jau yra išgulėta, išmiegota. Jo, kaip užmušti miegojom. Ir čia yra mūsų pažiba kambario. Tai yra balkonas. Oi. Balkonas. Oi, kaip šilta. Kaip ruoniai. Balkonas, jo, tai ten gali murgdytis. Oi, kaip šilta, kaip faina. Ten ant vatų tvorų lakstė voveris. Jo. Egidas galvo, kad beždžionių, bet dėja. Apsidžiaugiau pamatęs. Dar ne. Kaip šilta. Turim labai fainą foteliuką. Čia toks Tai galima pusryčius užsisakyti į kambarį, tai rytoj planuojam taip ir daryti, kad pusryčiaut kambarį, tai va čia atsisėsim, valgysim, njom. Sakysim, blėnuką biškį, ne? Tai va. Olio šalta kambarį. Tai va, judėsim į miestuką, prie paplūdimiuko, į bičą. Let's go. Wow. Nuo galvos aprasoja. Kokios bangos, man atrodo, neįsmaudytas. Vis turi smilkalais kvepia. Aha. Man tie namukai labai patiko. Jo, kaip gražu. Kokia aš laiminga. Laiminga, pažiūrėk, jie laimingi irgi. Kaip žuvėduros vandenį. Kaip jūs išbandys vandenuką? Nu jo, visur, kur būdavom, visur vėsus vanduo. Nu, turbūt šilčiausias vanduo, kokia esu gyvenime jautė. Einu sau, negaliu. Pažiūrėk, leisime. Rūdė kartais šaltesnis vanduo. Tu juokauji? Aik, to namas. Tu nebejuokau. Čia pasultin nori pasimokyti, sakai. Iškart skęstume. Aik, tu namas. Tau prasme bangos. Rip visą. Tai neveltui ta vėliavėlė ten plevėsuoja. Rest in peace. Tik lauk nesimato jau čia. Sigau pušį. Pažiūrėk, dar kyla tavo. Nu, namas. No swimming. Kai žuvį išmetė. Papa, sekarang papa. Eik, tavo eilė dabar. Mama.
tikrai žino. Yeah. Nu kaip gražiai tau. Nuo šiol naują stilių turi. Man. Yeah. Good. Jangan naik ya. Balio gatvelės labai siauros, o kiek laidų. Žodžiu, jaučiu nėra nei minutės ramios, kur kažkas nepapipintų, nepasiūlytų pavežti. Bet šiaip vaizdai čia, kai nesi pratęs matyti va tokių visokių šventiklėlių ir panašiai, tai tikrai eini ir grožies tiesiog. Net pamirštam pafilmuoti viską, nes tiesiog eini ir stebi viską į save. Bandai įsidėti, bet jau laidų tai... Aš esu matęs, kad Tailande tokių laidų, bet nežinau, kad ir Balyje tas pats. Judam dabar kažkur gal prekybcentry, sakė, urtė kažkokį rado. Vaisių einam. Vaisių einam gal pamedžioti. Kojas atpalaiduotas, dabar vos paeinam. Buvo masažą. Visas kojų patinimas dingo. Eina savo. Bet mes kojų, ta prasme, tai buvom blauzdos ir pėdų. Pasiėmėm pusvalandžių. Kai mokinausi tailandietiško masažo, tai matosi yra tų technikų. Vis dėlto Azija, vis dėlto kilmė yra iš tos pusės. Tai realiai, nu, viskas traškėjo, kas galėjo traškėti kojai. Bet taip smagu. Jo. Tai manau, išnaudosim progą ir gal pavyks kasdien nueiti mum į tos masažus, nes, nu, 5 eurai, ta prasme, rastų Lietuvoje ar kažkur Europoje iš tokią kainą, nu, ta prasme. Nu, va, apsilankėm turgelį. Vaisių. Jau. Žodžiu, mums tokiom gatvelėm veda. Gidis neša vaisių. Veda siaurai labai. Siaurai čia viskas važiuoja. Reikia indexai, kad nepatenka. Parsinešėm vaisių. Turim dragon fruit, turim mangą, turim pasiflorų, mangustinų ir papają. Čia vaisiai žiauriai pigus. Kilogramas papajos kainuoja 56 euro centų, o už visus šitus vaisius mokėjom apie 6 eurus, nu žodžiu. Fainiausia tai, kad dar ta moteriškė ne tik, kad jie mums pakuoja vaisius, bet dar duoda, žodžiu, paragauti. Pamatė, kad mes ten baisiai mėgojomės tais vaisiais, tai ten tos pasifloras. O, kas čia mangustinas yra? Mangustinas. Po vieną mangustiną davė ir šitos davė po dūmų paragauti. Tai realiai dar 4 susvalgė. Egidis daroja, jam daug sudarojo. Jau čia tuščia lėkštė irgi pilna papajos buvo. Neparodėm, kaip atrodo, bet įdėsim nuotrauką. Tie mangustinai skanus buvo. Mangustinai. Pasifloras man tai nelabai. Pasifloras vis rūgštesnis. Jo, tai man nelabai, aš nelabai mėgstu rūgštinį. Kai kurie būna labai salus, kai kurie ne. Tai bet mangustinai tai geriausias turbūt. Nu, mangas tai šis nešnep. Papaja irgi gera buvo. Atėjom pavalgyti ir saulė pasidėjo.
Ačiū, tu filmuoji. Ką čia filmuoji atgal? Ką čia pasiėmėjai? Aš dabar gelbėjimo operaciją atliekau. Gelbėjimo operaciją? Nu va, krenta. Krenta? Papasakosim, kokį ledą pasėjom. Pasėmėm karamelinį vaflį. Ir aš pasėmėm kažkokį su zefyrais, o Egidijus papasakok. Braškinį cheesecake'ą. Tai va, ragausim. Labas vakarėlis, filmuojam antrą kartą šitą video užbaigimą, nes pirmą pasirodo netyčia ištryniau. Norim užbaigti Simeniako vlogą ir norim pasakyti įvertinimą viešbučio. Tai Egidijau, nuo 1 iki 10, kaip vertini Simeniako hotelį, Chill Hotel Simeniak? Kaip aš ten pasakau, dabar bandau atsiminti. Aš pasakau, kad man vienas, ne tai kad minusas, bet jeigu taip įvardinti ne tik gerus dalykus, bet ir kas gal galimai nepatiko tam viešbutį, tai kad yra toks gatviukas, kur reikia išeiti link miestelio, link kokio bariuko ar panašiai. Tai jeigu naktį eisi, tai ten bus tamsu ir jeigu eisi viena, nu visko ten gali būti, gali ant gyvatės užlipti, gali kokius ten užpult tave, aišku, čia nieks nepuola, čia visi draugiški. Tai žodžiu vis tiek būtų 10 balų, nes tiesiog viskas labai patogu, arti, viešbutis superinis, pasuki 10 iškart vandenynas, į miestą greit patenki, dieną ir ryte tenais tiesiog visur gali eiti, gali vaizdų visokių prisižiūrėti, tiesiog fainiai. Nežinau, man ten viskas patiko ir maistas, ir kad pirmas aukštas, ta terasytė, viskas, nu žodžiu, basinukas, nerealiai. Ir žmonių ne per daug, tarp kitko. Tai ten tiesiog ramybė. Tu? Kaip vertini? Aš irgi neišsipličiu 10 balų, man viskas ten labai patiko, jokių minusų nematau. Tai va, super, rekomenduojam. Ir tikimės, kad jums patiko. O dabar filmuojam iš tokios vietos, kur laukie dar nežino. Ateityje dar pamatysit. Jie dabar šitam vlogą nežino. Sekantis vlogas bus iš tokios turistinės dienos, tai buvom apsistoję Simeniake, pasiėmėm sekančią dieną ten vairuotoją ir jisai mūsų visur pavežiojo, kur mes prašėm, plus dar jo ten rekomendacijų buvo. Tai va. O paskui dar sekantis videokas bus jau iš čia, kur dabar esam. Tai va, daug videokų, žodžiu. Bus, jo. Gerų žiūrėjimų ir kito video. Jo, susitiksime kitoje kovoje. Namekiečiai! Su Son Goku ir Frizu.